Sveiki. Ministrė, patvirtintas 2,5 milijardų eurų ekonomikos gelbėjimo planas. Norėčiau paklausti, ką tas planas iš tikrųjų išgelbės, ko neišgelbės ir kiek realiai jis gali veikti. Mėnesį, 2 mėnesius, 3 ar daugiau. Tai laba diena. Iš tikrųjų, pirmą kartą susidurime su tokio pobūdžio grėsme ir nebejotinai tai turės neigiamos įtakos mūsų ekonomikai, aš manau, net ir gyvenimo būdui. Tai parengiame planą, kuris tikrai yra ir ryštingas, solidarus, veiksmingas, na ir tik tokiu atveju prasmingas. Ką jisai reiškia, tie 2,5 milijardo, tai visų pirma, prioritetas numeris vienas, tai yra visuomenės sveikatos stiprinimas, tai tam numatyta yra 500 milijonų, aš tai apima tiek apsaugos priemonės, tiek priedus medicinos personalui, vidaus reikalų sistemai, taip reikalingai įrangai. Žodžiu, šitas prioritetas yra pats svarbiausias ir ten pinigų bus tiek, kiek reikia. Neužteks 500 milijonų, bus skiriama dar daugiau. O ekonomika jis išgelbės? Manau, kad jeigu nesuveiks mūsų sveikatos sistema, tai turbūt tą ekonomiką gelbėti reikės žymiai sudėtingiau. Tai manau, kad visų pirma turime pasirūpinti, kad maksimaliai užstabdytume protrūkį ir tam, kad galėtume užtikrinti grįžimą prie normalaus gyvenimo. Kalbant apie grinai ekonominės skatinimo priemonės, tai labai yra svarbu užtikrinti užimtumą. Ir tam, kad išsaugoti bent dalį gyventojų pajamų, tam taip pat yra numatyta 500 milijonų eurų, tai apima visų pirma padengimą iš valstybės dalį prastovų, tai taip pat yra tiesioginiai mokėjimai tiems, kas vykdo individualią veiklą, tai taip pat yra mokesčio atidėjimai ir eina kitų. Mes šitą informaciją turime, klausimas yra, kiek laiko tas planas veiks, ar mėnesį, ar du, vis tiek jūs planuojate tą laiką. Žinoma, tai pagrindinis dalykas planuojant, tai yra įvertinimas įvairių scenarių. Dabartinis bazinis scenarius yra toks, kad per šitą pusmetį viruso protrūkis bus sustabdytas tiek Lietuvoje, tiek Europoje. Jeigu nepavyktų to pasiekti, mes nedelsiant peržiūrėsim planą. Jeigu matysime, kad daugelį šalių situacija panaši kaip Italijos, vienareikšmiškai reikės šitą planą peržiūrėti. Kas yra gerai, mes tam esame labai operatyviai pasiruošę dėl to, kad Seimas leido skolintis ne tik 5 milijardus, bet ir tiek, kiek reikės. Iš esmės, leidžia vyriausybei skolintis net ir daugiau negu 5 milijardus, jeigu to reikia. Leidžia daugiau prisimti garantijų, negu kad numatyta įstatyme, tiek, kiek reikia. Bet ministrė, mėnesį du, kai kurie verslai, kai kurie sektoriai gali atlaikyti, bet kas atsitiks po 3-4 mėnesių? Na, daugelis sako, kad jiem bus viskas, pabaiga. Na, aš manau, kad čia reikia suvoktis labai svarbų dalyką ir priminti tiek verslui, tiek visiems kitiem, kad mes gyvename respublikoje. Ir ką reiškia žodis respublika? Tai yra bendras viešas reikalas. Jeigu verslas solidarizuojasi, o valstybė ir valdžia tikrai solidarizuojasi, tai bendrom pastangom mes galime tikrai ištverti šitą laikotarpį. Kas bandys tiesiog spręsti savo reikaliukus, tai gali nesitikėti iš valstybės paramos, nes mes kariaujame prieš virusą. Ir tie, kas prie šito neprisideda, jie kariauja visai kitoje pusėje. Ar planuojate peržiūrėti biudžeto asignavimus ir ką jūs karpysite, jeigu peržiūrėsite? Na, šiuo metu apie karpimus aš tikrai nekalbėsiu. Viskas sudėliota ir visas planas yra sudėliotas taip, kad nereikėtų šitų karpimų. Ir manau, seksime situaciją, kokie scenarijai dėliojasi. Ar bus, kaip sakiau, per pirmas pusmetį suvaldyta situacija. Jeigu nebus, tai tada peržiūrėsim savo planą, žiūrėsime, kokios yra pasiskolinimo galimybės. Bet kuriuo atveju reaguosime į tai, kas vyksta tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje.
Šiuo metu tai tikrai nėra bazinis scenarius. Aš manau, kad šiuo metu mes turime dėti visas pastangas tam, kad išsaugoti žmonių pajamas, padėti verslui išsaugoti likvidumą, skatinti ekonomiką, investuojant į prasmingas sritis ir tokiu būdu sušvelninti šitą poveikį. Prasideda sėja, ūkininkai skundžiasi, kad negali įsigyti detalių traktoriams, negali įsigyti trašų, tai kas bus valstybė jiems visą tai nupirks, ar bus sukurtos sąlygos? Na, aš manau, kad kuomet yra tiekimo grandinės sutrukinėja, tai iš tikrųjų tai yra labai didelis trukdis ekonomikai. Žinoma, kad reikia ieškoti išeičių, nes čia matyti net ne piniguose šiuo metu esmė, o tai, kad fiziškai tiesiog dalis prekių, dalis paslaugų, įrangos negali atkeliauti dėl tų apribojimų, kurie yra įvesti. Tai valstybė prisims atsakomybę, manau, ar paliks gelbėti skęstantiems? Valstybė tikrai padės, tikrai diplomatinius kanalus išnaudosime tam, kad iš tikrųjų tų sutrikimų būtų kuo mažiau ir ypatingai tokiose gyvybiškai būtinose srityse, kaip kad maisto, vaistų tiekimas. Ačiū.